Hero, kaip sakė Šiaurės Korėjos diktatorius marionetiniam Trey Parkerio ir Matt Stone'o filme Team America. Mes žinom, kad ne tik japonai, bet ir koriečiai neištarė L raidenės. Tai hello tada. Čia yra epizodas apie grafitį. Apie grafitį vandalizmą. Ir čia yra labai daug ką pasakyti. Aš bijau, kad visa šita mano paskaita, vadinkim, gali išsitęsti į ilgėlesnį laiką, dėl ko aš turbūt dalinsiu šitą medžiagą į dvi dalis. Pažiūrėsim, kaip seksis. Aš be abejo pasirašiau savo planą ir pradėsim po truputį. Keletas bus dalių, kurias sąlyginai galima pavadinti išmoktos pamokos, ką daryti, kaip kovoti, mitai, nesąmonės ir panašiai. Jūsų yra parašyta ir klausimo man,